iškviesiu policiją, bet išvešiu. Ne mane, o tave. Tik atlėkėme kaimo močiutį, iškart gribukų siūlo. Nu. Vėl susipykai komentaruose. Kas čia? Reiks ir su vartotojų teisėm žaistis. Komentaras. Supus viskas. Labą dieną. Penktadienis. Kai sakiau, kad užrašas nyksta, tai iš tikrųjų saulė jį baigė išdeginti. Ir ką galiu pasakyti, buvau toks pavargęs jau vakar. Kosmosas. Kaip skauda kojas, raumenis, iš po to laipim aukštin žemyn. Na bet čia... Kiek čia gali skūstis, Robert? Čia labai emocingai taip šnekuoja, ne? O čia daugiau bučio kiemasgi. Tai va, ir susimontau. Tris vidosus vėl busiu ramus tris dienas ir šiandien nevažiuosim į kaimą. Ne. Kokia atsipalaidavus? Sakai, man taip nepasirodė. Kaip gera retkarčiais turėti savo vairuotoją, tai net tingiu vairuoti. O dar retkarčiais ir pasipyk dėl vairavimo. Bet toks jausmas, kad... O kodėl būtent dabar, kai nors tik važiuoji, ne vienos nebūna. Vat penktadienį visiems reik gražiem važiuoti. Vis dėlto vėlės bus švari mažulė. Nežinau, čia kas nors gausim, bet bandom. Pergalė vėlės pasiekta. Nes bus nuplauta mašina. Kas čia? Šitas malonumas kainavo 7 centų. Čia toks gamtos užterštumas bėga. Pasiruoš, dėmesio. Kiek čia už 3 eurus nusiplauta? Žinai, kur labiausiai reikėjo? O, čia va. O, čia va. Jo. Bet tai čia ne tokioj plovykloj. Čia reik rankinę darbą. Čia namuose su kempinė. Jo. Bet kadangi nusimato ilga kelionė, tai tas stiklas bus dar vaisesnis nei buvo. Ir kaip čia skaniai kvėpėjo saldainiais, vat, ta pergalė, tai... Tau kvėpėjo, aš tik prisipurškiau savo į gerklę. Ai, putu. Nu. Dar prieš mėnesį tildavo 84 eurai į baką, dabar 67 sumokėjau. Tai pagalvoji, nu neprastai, neprastai skiriasi. Mes nukeliavom tik gal kokį 30 km, o jau visas stiklas nusišykęs. Kaip jūs taip vairuojate, panelė? Tai kaip tie vabalai vairuoji? Sakiau, kad labai primena mūsų jaunystės laikus, kai dar tik susipažinom. Pirdos kvapas primena vėliai jaunystę. Mūsų susipažinimas. O jūs šiaip kvapai nuneša į vaikystę, kurie tokie įsimena smegenis labai. Pavyzdžiui, kaip kepamų blynų kvapas. Arba man močiutė primena stalčių pradarai ir valerijonų duot. Nežinau kodėl, gal jinai nelaikydavo jį, bet valerijono kvapas primena močiutę stalčių. Ir atvykom pas močiutę. Tai kaip obelus gražums tas raudonostas. Iš visos obelis čia taip žydi baltai. Kriaušės, kai nupezusios baltos. Va, ir močiutė iš trobikės, su savo balta galva, kaip obelų žiedai. Prie pavasarė prisitaikiusi. Ką čia chaltūrinė? Ne. Tik atlėkėme kaimo močiutė, iškart gribukų siūlo. Nu, iš miško. A, iš miško? Jo. Ten tų tikrų gribukų? Tikrų. Pačių tikriausių. Vėlė, imsi kelis? Du? A neužvilks per daug? Va, slaptieji grybukai.
Pasibuovyti tas vietas. Vile, grybukų nepadauginai? Padauginau vieną, man rodos. Gerai veža. Jo, ger ir jie bus tokie galvas didelės. Močiutė su peiliu čia. Na? Na. Dar, sakyk anekdotą. Na. Kas čia kopūstai? Sakyk anekdotą. Nemoku. Ko nemoki, taip skaldai anekdotus. Scenos baimė, močiutė pasirodė. Ja, be aišku, tai žinoma. Sakyčiau, nefilmuoju dabar, tai sakytų, nu dabar skelsiu. Sakė, močiutė, man į tarpragį skels. Tarpragį skels. Na? Paskui iškviesiu policiją, bet išvešiu, nemonė, o tavė. Ką tu čia irgi sygalų istorijų prisiklausėjai? Ai, apie tokius negirdėjai. Čia irgi žiūsiai yra tokia istorija. Susimušatėjau su vaiku. Na ir, žinai, vaikstas neapsikentęs. Tėvus davė vaikui, vaiks davė tėvui. Tas tėvų vaiksnėjo apsikentęs policiją iškvieti. Tas vaiks jau spėja tus kraujus nusivalyti, o tėvus nespėja. Atvažiu policija, tėvus krovins. Nu tai vaikui bus sprando, vaiką išvežė, o tas, kur smurtavo, tas palieka numį. Nu, čia jau taip į laikraštį parašyta. Nu, ir paskui jie tos marčias būlė, jau žinai, tą policiją aiškinti, ta jau tikruoji ta buoba, jau skaito senuoji. Sako, jis visą gyvenimą toks yra, ten vėjini. Ne. Ten bestiją, sako, reikėjo išvežti, o ne Jurgį. Supratai? Bestiją. Tai kiek tam, kaip čia vaikai metų? Nu, tai sulaukės, virs, juk matai, jeigu jau ženuot su buvo parengi. Tai kiek tėvui metų? Nu, tėvui, tai jau mūsų apie 80. Tai tam sūnui aš įtariu koks... Apie 45, gal ir jau visas 50 būtų. Gerai atrodo, ne? Čia aš įsivaizduoju, kaip apie sūnų ir vaiką, apie tėvą ir vaiką pasakoju, tai bus koks, galvoja, nu gerai, 20, 25. O čia... Rimti asmenys. Tai rimti dalykai, krauja, jeigu taškos. No. Iš kur pas dėda tiek jėgūda? Obelų sodai rausvi. Eina sau kokie pražydė. Bet tai tokio rausvumo. Tavo obelisai gražiai. Jei, tu mano mūsų nepakavo. Vile, tokio rausvumo niekur nemačiau. Lazdi, lazdinėlį. Ne, čia obelį, obelėlį. A ne? Žiūrėk, močiutė. Močiutės rubaškė tokia pat kaip tie žiedai. Jinai prisitaikius prie savo obelų. Močiutė sako, tarp bananų, avokado ikiš, nesako, atvirkščiai reikia. Va taip, va, du apvalus, vienas pailgs. O, čia jau du pailgi. Čia dvi gubs. Ta kap čia dabar gubs. Čia dvi gubs. Brokos kažkas. Brokos. Ai, čia dvi lūks. Nu gerai, va, permečiu. Va, tavo jau gerai. Pabūtė. Šelmi. Šelmi, bernelė, kas tu mislyji? Močiutė sakė, kaip tas pomidors dabar raudonuos. Kur leki? Ką? Pasikrovus gėlių. Būtų visai smagu ant jų atsisėsti, ne? Vakar samdžiau Juditą, ką man prisiamtų. Robertai, samdykis dabar už tai, ką dukra. Nu ką, melius ištaškė vandenį? Parūpysi? Tėti, reikia pribuoti dabar. Bet tu čia ilgai nuobodžiai reikia pribuoti. Čia visą tą virvę. 22 žiedai. 22 žydai. Žiūrėk, koks akmenukas pragręžtas, matai. Ai, ai. Ir kiek žiedų pilnų. Pusė kibirų. Čia yra močiutės kibirėlis, dėl to, vat, būtų normalus kibirus, tai čia
pasiemi iškėliai. Bet tas grožis, tas grožis. Koko Chanel 6. Dabar Rubertelį įjūtų jį gali įpirti. Visa, žiūrėk močita kokia turtinga. Pusė rupušė ratai. O, litas. Taip, litas. Kas čia dėl? Į kelintą metų. 2001, jaunesnis už tave. Ant kiek viskas anksčiau čia pas mum alyvas dar vos kleidžias. O čia pilnai jau kvepia. Va. Būsiu pridės. Ką? Ką? Ką, mėlis? Vėl susipykai komentaruose. Ką dabar? Opa, uošvienė jau pasisodinus pomidorus. Ir du agurkai. Kai ir būzai didumo. Vadinas, nusiplauk mašiną. Bet jau sukėtėjęs. Pupulė, čia žiūrėk daiktų gali prisikrauti, ne? Ką? Nu, sės. Tutu! Tutu! A, tik tais guoliai žudyje. A, ne? Tutu! Opa, ir rankena nukrita. Oi, na savo, kokiu grožiu prisipirka. Ne, reik vieną pavokti. Negalima. Pavoksiu. Žiūrėk, Melisa. Matai, kus grožis. Pavoskit, Melisa. Po kiek mokėjai? Ten neatsimenu už visas. Iš vis be kvapo. Be kvapio daiktą mokėjai pinigus. Nupiepė, nefilmok čia jų. Na vis tiek, pamatysi, iš tų nupiepėlių taps didžiuliai tokie. Pasistoja tokie, užaugia. Didžiuliai netapsi, mažyčiai bus. Bet pomidorai bus didžiuliai. Turėtų. Vaisiai, tokie. Tokie, kai uošvieni. Va tokie, kaip vėli savo laistainai savo. Laimenga. Va, vis tiek, gavau 3 augaliukus. Bet čia bus Vilės rūpestis. Parvežt, ką gyvę būtų. No, prasakai. Ant kelių galėsi laikyti apsikabinės. Aš vairuosiu. Ne. Kol dar karšta moteris, beveik nusirengusi, Vilė, nepavydė? Turiu geresnį mylį. Ką tu? Reik pasireikšti. Ir kur šituos reiks uošvenės? Dovanojamus daiktus įkišti. Nu, bandom saugiai parsivežti. Tai va, pasikrovėm savo miegmaišius. Opa, saugiai pakrauta. Tave reiks saugiai užvakuoti, ne, įtempti ir važiuoti. Ate. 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 Melisa? A, jame čia, ai, neištartis. Ate, Melisiuk. Ate. Va, matai tavo augaliukai saugiai. Na. Pakrauti. Laižiakas, sumeskit dar. Žaibuką duosiu. Šoferį priešyčių namą vežti. Ate! Pupulė už vienulė. Kokiu gražiu saulėlėčiu grįšim namo. Na, tiksliau išvažiuosim. Tokiu uošvieniu tik pavydėt. Nu ir kuom čia pavydėt? Nesaky, ką negera, gerai jūs čia būtų prikolinat. Aš spėjau, kad pas mum alyvas žydės už 2 savaičių tik tais. Gal už savaitės? Gal už savaitės, kai tokia šiluma, bet čia jau, wow, viskas daug žaliau. Dėl šito dalyko ir norėtumėm labiau link vidurio Lietuvos gyventi. Bet, kas tas 2 savaitės, ne? Dėl, kaip čia, populiacijos nenoriu. Dėl populiacijos? Per didelę populiaciją. Jo, bet šiaip link Kauno norėtumėm gyventi. Bet sklipų kainas, kaip pamatėm, taip. Nebenori. Bet šiaip man populiacija nepatinka. Nepatinka? Ne, man Šiauliai tokie ramus. Kamščių nėra? Ne, kamščių, bet kad ir pėsčiom kažkaip, nežinau, ramiau. Jo, nes pėsčiom gali per maksimum 2 valandas kersai šilkai į Šiaulius peipeiti. Čia tas pats kaip miesto mokykla ir kaimo mokykla. Vis tiek tėliau kaimo mokyklai. Ne toks šurmulis. Tai kur užaugi, ten ir noris būti, ne? Aš
čia užaugau. Tai kaime užaugai. Kaime ir noris būti. Biškit didesniam kaime, bet vis tiek kaime. Beje, mūsų elektros istorija, kurią pasakojau kažkada. Ir aš pasakojau. Su tekėjais. Jo, ir Vilė pasakojo. Tai lyg ir baigėsi. Užteko tik tais... Nu, dar bijau pasidžiaug, bet jo lyg ir. Bent jau kažkaip atsiuntė net permoką mums. Tai... Nu, nes permoką mes kažkada buvau sumokėjus už kaimą. Nes kažkaip jie parašė, kad buvo patikrinimas ir tipo tiek kilovatų, nors iš tikrųjų mažiau. Ir aš tos kilovatus uždeklarau, o paskui sužinojau, kad galiu atbulinę tvarką uždeklaruoti. Taip, o čia sunku buvo irgi atbulinę padaryti, ne? Čia jau nebegalėjai pildyti, nes buvo tas lausdingis, kai pasirašė. Nu, tai sakau, bet ta prasme, jie gali atbulinę. Jie galėjo, bet pusę metų laukiam, kol anuliuos mum tas sąskaitas. Daugiau. Gerai, nuo lapkričio. Ir net nelaukiam. O kaip pagrasinaus, su vartotojų teisėm, tada jau susigrėbi. Tada atsiunti laišką, ne po 5 darbo dienų, kaip turėjo būt, o po 3 savaičių. Ir parašė, kad mes jūsų nepamiršome ir kreipiamės į aukščiausią kažkokią tarybą ten. Aukščiausiame lygyje mūsų sąskaita buvo, įsivaizduoja. Tai va, jeigu kas ne... kam nesiseka su tiekėjais, tai parašykite vartotojų teisės. Tiksliau, jiem parašykite, kad paduosit. Tai... Bet pradžiai ne, pradžiai reikia susirašinėti, pradžiai reikia kreiptis laišku, ko siekiama. Kad vartotojų teisės turėtų į ką atsižvelgti, jeigu neatsižvelgia už paslaugas. Taip. Sūlantis. Bet telefonų skambinė, tai kaip į kibirą kokį keurą pilsti. Šansų nieko nebuvo visiškai. Bet tik tais, va, laiškais pradėjom bendrauti ir... Tada po truputį pradėjo kristi. Bet va, yra tokių žmonių, sako, eit, mes būtum nusispjovę dėl tų ten 300-400 sąskaitos. Mes iki 250 jau buvom nusimetę. Tai... Ne, 286. 286? Mhm. Buvo visą paskaičiuota 4,5, paskui leida iki 310. Paskiau va iki 8,6 ir paskiau atėjo sąskaitą 1,7,1, bet paskiau tą pačią valandą atėjo su permoka, paskiau naktį atėjo 9 vakare, kad vėl susimokėt 2,8,6 sąskaitą, tai nuėjau pasitikrit į pačią tą svetainę ir tada ta pati permoka, tai lyg ir gerai. Nežinau, žiūrėsiu, ką kitą mėnesį rodys. Jo, būtent, bet taip. Su tais elektros tiekėjais tokias nesąmonės, vien su kitu jėtinės. O mes dar turim kaimę, norėjau nutraukti sutartį, bet Robert sako, ai, taip to pasilieku. Ten elektros nenaudojam, arba 2-3 kW išnaudojam, tai dėk to. Bet verta vis tiek už save pakovoti, nes, nu, jeigu nepakovosi, tai ir... Bet aš netikėjau, ką minusuos, galvojau, reiks ir su vartotojų teisėm žaistis. Nes net nuėjau 10 dieną, kaip turėjo būti jau sąskaita paskaičiuota ir buvo paskaičiuota, ale, ir jinai nebuvo numinusuota, tai vat, tas įdomiausiai ir tada jau googlinau, ką reikia pildyt paraišką, bet kažkaip sutinkau, nes mieste važinėjom ir galvojau kitą dieną ateinu vat sąskaitos, tai va, nebereiks kreiptis vartotojų teisės, tikiuos kitą mėnesį nesumastys vėl kokių prikolų. Išsišnekėjot? Aiškiai pasakiau. Nu, man tai suprantami, nes aš visoje toj situacijai buvau kartu. Na. O kas mumis iš seniau sekė, tai irgi supras, apie ką mes, nes čia jau ne pirmą kartą šnekam. Jep, o jeigu ką yra vidosas mano ten, man ros net su užrašu, kad pravojame su elektros tiekėjų ar kažkas tokio. Būtent Vilės kanale. Ir mes pastebėjom, kaip mes sudegėm per tas kelias dienas. Niekada nesam naudoję, net nesupirkęs ir net nežinau, kaip naudotis, žinos kuo? Nežinau. Saulės kremų, nuo saulės. Jau sutepi, praskirsta jūsų, ko čia, nežinot, kaip naudotis. Tikrai? Ko čia dar? O tu esi pirkus kremą? Ne, bet esu kažkai pasinaudojus. Vilė yra vieną kartą naudojus kremą. Nu, gal du. O, be manęs. Vis tai geriausias yra dalyks vanduo. Vanduo? Ir mažiau kavos. Nesigaunu. Tai gerai, o kaip vanduo nuo saulės apsauga? Nu, neskysčiu daugiau, stik į vidų įeinu. Va.
Parekomenduokit nuo įdegio, ar kaip čia, nuo saulės kremo, nes niekad gyvenime nesunaudojęs. Reiktų, nes kaklas kaip nudegė, kaip skaudėja, aino savo. Kefyrą užsitok. Kefyrą. Nu. Ir paskui pirsui daug nulaižyt. Pirsui nulaižyt. O ką, skaniai? Gaila, langas vėl nušiktas. Bet tai kai gruožlis M1 Weekend Mix. Hei, hei! Kokia jauki vietelė pamyžimui čia yra. Toletas betoninis. Važiuojant visą laiką man reikia pasisiuoti. Ne tavo, man kavos prigėriu. Gerą savaitgalio. Ačiū, kad buvot kartu. Labanakt. 10:30, Radviliškis. Jūs neįsivaizduojat, kaip mane užkniso tas va, komentaras. Supus viskas. Tai dabartinių šiuolaikinių namų nuo kokių 2-15 metų visų stogai turėtų supūti, nes jie turi garo izoliacinę plevelę ir difuzinę ir vato stogę. Tai va. Tai absoliučiai visi, kurie pradėjo ypač eiti nuo A klasės, A++, tai jie visi supus pagal jūs. Taip, ir jau kaip čia mūsų namai turėjo supūt buvę? Buvę mūsų namai taip pat irgi turėjo supūt ir kažkodėl 6 metus pragyvenom. Buvo daugiau? Daugiau, gerai, 7 pragyvenom. Ir nesupuvo, žinokit. Sausa vata, sausas stogas, kažkodėl konstrukcija išgyveno. Ir dar gyvens turbūt 100 metų, kol šiferis neprakiurs. Arba kas nors nepradės myšti vatą arba ant konstrukcijų. Nu, to prasme rimtai. Nemyškite vatą ir bus labai gerai. Ir bus sausa, šilta. Ir pelėsis nesimes, ir smagu bus gyventi. Tai va, labanakt. Labanakt. Susimatysim kitą dieną. Ai, nu šik. Vietos nėra.